važinėjimai tokie keturėliukai, visi pasijuokėm ir tiek, o jeigu kai ką kartais įkvėpia, tai labai gerai. Prezidentė įkvėpė. O ką bus? Labai gražią sportinę šventę, tai nuo sportininkų norėčiau padėkoti, kad turėjom galimybę dalyvauti, turėjom galimybę gerai dalyvauti, tvarkingai gyventi, visą sąlygą turėti, taip kad čia mūsų nuopelnas ir už tai mes dėkojam. Tuo pačiu noriu pasveikinti ir sportininkus, kurių nesutikau. Nesutikom kaimelį, tai teikinimai išnumalį. Taip kad labai džiugu, kad mūsų komanda didelė ir stipri, ir mes turim savo žodį Europą. Europą visi žino mus kaip sportininkus ir kaip gerą komandą tikiuosi. Taip kad visiems ačiū ir geros dienos.